Ne, vienas buvo ir... Aš apie tas blendavimas buvo. Blendavimas, reikia, dabar turim būti. O kur ledkirčiai? Kur? Čia moda? Vėl, kaip tu čia laipysi be ledkirčių? Cause your friends don't dance, and if they don't dance, well, that no friends of mine. Say, we can go where we want to, they say they will never find. Then we can have a big time come out to this world. Darykit pizza. Kas nori, karštą duoną dar. Nieks nenori. Va, parodyk kaip. Apkėpus. Gydis kaip traška.